Sveiki atvykę į TTT Kazino LKL 23 sezono uždarimo šventę. 2015-2016 TTT Kazino LKL reguliaraus sezono naudingiausias žaidėjas. Finalo serijos naudingiausias žaidėjas. Jerome Randall. Labiausiai patobulėjęs žaidėjas. Dar galiu palaukti? Ne, gerai. Edgaras Ulanovas. Geriausias legionierius. Danielius Eringas. Geriausia organizacija. Ją išrinko visų lygos klubų administracijos. Tačiau jau kelintus metus iš eilės į priekį stipriai eina Klaipėdos Neptūnas. 2016 metų TTT Kazino LKL geriausias treneris. Teisingai, Dainius Adomaitis. TTT Kazino LKL garbingiausias žaidėjas. Mindaugas Girdžiūnas. Geriausiai besiginantis žaidėjas. Geriausiai besiginantis Artūras Jomantas. Giniesi geriausiai visoje lygoje. Ir yra toks žaidėjas, nuo kurio gintis nesinorėtų. Trenerio Tomo Pačias. Metų skrydis. Arvydas Šikšnius. Geriausias TTT Kazino LKL įžaidėjas. Gerbiamas Danielis Gyvingas. Atakuojantis gynėjas. Spencer Butterfield. Lengvasis krašto puolėjas. Edgaras Ulanovas. Sunkui krašto puolėją. Paulius Jankūnas. Penktasis svajonių penketuko dalyvis. Geriausias TTT Kazino LKL centro puolėjas. Antanas Kavaliauskas. LKL trečiosios vietos laimėtojai. Gausiais aplodismentais pasveikinkime Vilniaus Lietuvos rytą. Vietos laimėtojai. Aplodismentai. Klaipėdos Neptūnas. TTT Kazino LKL pirmosios vietos laimėtojus. Čempionus Kauno Žalgirį.